Pristatome Jums bendrovės AEG kaitlentę, kurios modelis HK6540770IB. Ji yra 58 cm pločio ir 51 cm ilgio. Prietaisas yra įleidžiamas į stalviršį, taigi jūsų kaitlentė bus tarsi virtuvės baldų tęsinys. Tai Highlight tipo elektrinė kaitlentė. Ji greitai reaguos į valdymą, o prireikus itin greitai įkais. Bendra prietaiso galia 7,1 kW. Prietaisas turi dvi kintamo dydžio kaitvietės. Ant kairiosios priekinės kaitvietės galėsite statyti 12, 17,5 ir 21 cm skersmens indus. Prietaisas kaitins tokį plotą, kokį pasirinksite. Ši kaitvietė gali pasiekti iki 2,3 kW galią. Gale kairėje esanti kaitvietė pritaikyta nedideliems indams iki 14,5 cm skersmens. Ji yra 1,2 kW galios. Ant galinės dešiniosios kaitvietės galėsite kaitinti pailgus indus iki 26,5 cm ilgio. Čia tolygiai kais žuviai kepti skirti indai, troškiniai. Kaitvietė gali pasiekti iki 2,4 kW galią. Ir priekinė dešinioji kaitvietė yra 14,5 cm skersmens. Prietaisas valdomas per prisilietimams jautrų valdymo skydelį slankiuoju jutikliu. Braukdami pirštus skaičių didėjimo linkme didinsite kaitvietės kaitrą. A raidė valdymo skydelyje reiškia automatinio užvirinimo funkciją. Jei ją pasirinksite, kaitlentė automatiškai išsijungs tuomet, kai užvirs vanduo. Highlight arba greito įkaitinimo funkcija veikia visose 4 kaitvietėse. Highlight tai keraminių kaitlenčių kaitinimo elemento tipas. Funkcija reiškia, jog kaitvietė įkaista dvigubai greičiau nei įprasta stiklo keramikos kaitvietė. Vos vienas stop and go simbolio bakstelėjimas ir visa kaitlentė akimirksniu išsijungs. Tačiau dar kartą spustelėjus šį simbolį grįž prieš tai buvusi temperatūra bei nustatymai, galėsite gaminti toliau. Šis mygtukas daugiausiai skirtas netikėtiems atvejams, kai suskamba telefonas, durų skambutis ar reikia nedelsiant atsitraukti nuo kaitlentės. Vaikai tyrinėdami virtuvę gali netyčia priliesti valdymo skydelį ir išjungti prietaisą. Todėl kaitlentė spustelėjus spynos simbolį tarsi užrakinama ir laikinai nereaguoja į prisilietimus. Valdymo skydelyje braukdami iš kairės į dešinę galėsite rinktis karščio stiprumą įvertintą skaitmenimis nuo 1 iki 14. Prietaisas turi laikmatį, kuris leis nustatyti tikslų laiką, kada kaitra turi būti išjungta, o gaminimas baigtas. Laikmatį galima užprogramuoti iki 99 minučių. Spustelėję kintamo dydžio kaitvietės simbolius, valdymo skydelio kairėje ir dešinėje, galėsite didinti ir mažinti bendrą jų galingumą. Tuomet visa sujungta zona kaisto lygiai. Kaitlentė išjungiama ir įjungiama spustelėjus simbolį valdymo skydelio kairėje. Daugiau informacijos apie šį prietaisą galite rasti internetinėme puslapyje www.technoliux.lt arba parduotuvėje adresu Laisvės prospektas 55 Vilnius.